Atvarėm iš Čekijos jau į Vroclavą pasivaikščiot. Galvojam pasižiūrėti miestą. Aš tai nemačiau niekada jo. Taip normaliai. Žiemą matei? Kas čia? Čia laukia koncerto. O ten visi suėję žiūri varžybas. Einam, pažiūrėsim. Tai atėjom į indišką restoraną ir užsakėm daug visko skanaus. Ne? Tikrai tai... Nieko nėra, visi žiūri futbolą. Čia nerodo. Nu, indai nerodo, nerūpi lenkai. Va, ką gavom valgyt. Jau pavalgė ir sotus. Einam toliau. Jau visi liūdni, lenkai pralaimi 1-2. Aha. Bet čia visi ieško. Nykštukai, nykštukai, nykštukai. O, nykštukas miega. Hello. Turi namelį. Nu. Užeinam, pažiūrim, kas ten. Nu. Aha, šonu kažkaip jau užeit reikia. Tokia didelė, ilga. Bažnytėlė. Čia va, žiūrėk, žvakutės galima uždegti. Nežinau kam čia, bet mes nelabai turim grynų dabar palikti. Radom dar vieną nykštuką. Hello. Architektūra graži. Ne pirmoje vietoje matau Night Cream. Sugalvoja jie Nice Cream. Boleslavą. Žmonės kažkur eina ir žemė. Tai pusė išlindo. Gerai atrodo. Jo. Grįžom į Lietuvą jau. Taip? Nu. O. Einam katino pasiimti.
Labas. O, su kamera, Nu, slapta kamera. Ir kad jo vaikas kažkur pasislėpė. jau jaučia, kad reikės varyti kažkur. O, eidį. Ką? Na, šitau. Taip, tau atvežėm. Ačiū. Labas, Anta. Ateik, Zaikį. Tai nori pauostyti, reikia pauostyti. Sprendė paveikslų, gal man atrodo, jinai jau išgirdo jūsų balsus laukia. Jinai taip atsisuko, pasižiūrėjo. Labas. Anta, atėjom tavęs pasiėm. Duok jai pauostyti. Ateik. Tas kvapas, kažkur uostas. Nesimokys. Sveiki visi, jau supratote, kad mes esam Lietuvoje ir dabar noriu šiek tiek pakomentuoti ir parodyti mūsų išlaidas, kiek mes išleidome kelioniai. Tai kelionė truko nuo 2024 birželio 2 dienos iki 2024 birželio 18 dienos. Taip, galim pasižiūrėti, kiek mes išleidom. Tai maistui mes išleidom 358,80 €. Maistas kavinėse 462,28 €. Tai tikrai leidom savo valgyti kavinėse, netaupėm. Nebuvo tokio plano taupyti ir gamintis maistą tik kemperį. Tai dažniausiai lankėmės ir kavinėse. Kur išleidom irgi netiek daug, 347 €. Taip, tai nakvynė buvo 313,21 €. Tai čia į nakvynę įeina kempingai. Būdavo, kad nakvojam kempinguose, būdavo, kad nakvojam nemokamai. Tai tikrai savo leidome ir išsinuomoti ir kempingus. Taip, kelių mokesčiai sumokėjom 39,50 €. Kelių mokestis tai mokėjom Čekijoje, toliau Austrijoje ir man atrodo viskas. Gal net ir Slovakijoje. Tai. Lankytiniai objektai, visą sumokėjom 240 €. Ir kita tai yra papildomos išlaidos 193 €. Išskaidėm pagal šalis, kiek kur išleidom. Tai pradžioje Lietuvoje išleidom 62 €, Lenkijoje ir Slovakijoje išleidom daugiausiai. Tai normalu, nes daugiausiai ir turbūt gavosi pabūti Lenkijoje, Slovakijoje. Austrijai išleidom visai nedaug ir Čekijoje. Tai viso gavosi 1955,46 € išlaidų per 2 savaitės. Tai manau tikrai nedaug, tikrai leidom savo viską, leidom pavalgyti ir kavinėse, leidom nakvoti savo kempinguose, aplankėm ir lankytinus objektus. Tai, manau, tikrai kaina nėra didelė. Aišku, jeigu gyvent taupiai, gamintis kaip kemperį, tai išleistum per pusę mažiau. Tai va, viso mes pravažiavom 3088 kilometrus. Tai per 2 savaitės tikrai nėra daug. Ir pailsėjom, ir pavažiavom. Ir tas važiavimas nebuvo taip, kad kiekvieną dieną važiuojam po 200 kilometrų. Tai tiek, palieku tą failą, video, susipažinsit, galėsit peržiūrėti, kiek kur išleidom. Kainos yra surašytos eurais ir
tos šalies valiuta dar šalia. Ačiū, kad sekėte, ačiū, kad buvote kartu. Tai toliau kursime video, toliau keliausime ir toliau dėsime. Ačiū, kad žiūrite. Viso gero.